O ką? Atostogas, toliau. Robin, pasilgai labai rinktinę? Žiauriai. Vien tik dėl to grįžau. Kur aš mačiau tą nuotrauką? Va. Krepšinė širdis. Tai nėra. Krepšinė širdis. Tai kas tavo rankytėj? Kas rankytėj, kas? Plastinė chirurginė, ta šeštą pirštą nupjovė. Net baudai biškiai trukdė, dabar išoperavo, gal pradės baudai. Gal net ir trajaką sugrįžė. Dabar dar kairį išoperuos, kad kita pradės. Tai... Žalgirį centrų vis dar žaisi? Nežinau, kas. Ne, iš tikrųjų, esu kaip centrų. Tai padės paulius, sakė, viens nepatenkis, reikia pagalbos, sakė, reikia padėti. Pasilgai vyrukų jau, labai? Jau, iš tikrųjų. Paskutinius mėnesius galvojau, kaip ir rinkti. Ne, aišku, pasilgai, kaip ir nepasilgai. Ką, liko mėnesiukas ir jau prasidės viskas, ar ne? Nu, mėnesį turim pusę dar pailsėti, kitą pusę jau pradėt ruoštis, kad atvažiuoti nebūt paskutiniam, žinai, jaunimas suvažiuoti, kiek tą vietą nori atimti. O, aš vis tiek jie įsikabinės, bet... Tai, nu, žiūrėsim, gal paimt. Nu ką, gerai, Robertai. A tai dar kokį nors ten gražų vasarišką palinkėjimą krepšinio širdiem fanam? Laukit čempionato, paruoškit visus būgnus, būdas. Kaip sakyt, kuo mus labiau palaikysit, tuo daugiau metą duosim. Taip kad linkiu lauk čempionato ir... Yeah. Iki negazok. Pasilgat trenerė rinktinės? Rinktinės pasilgat? Labai tų vaikino veidų pakaituotų kūnų. Prasideda rinktinės bajeriai. Tema žvejyba. Prasideda, ne? Прасидеда, Tai mūsų rinktinės kapitonas Robertas Jepsonas. Dabar gal perinkti daug senio kviečia. Treneris Robertas, treneris Mantas. O čia rinktinės viršininkas, atsakingas už visą veiklą, sklandžią Žindrūnas. Susipažinkit, mėly fanai.